Labas rytas, labina, labas vakaras. Ai, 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 kaip sakant, yra šiandien penktadienis ir jau penktadieniukas. Batutas šlapės, nes lietas ką tik lėjo, bet čia galimės gal šiandien biškį apmėtyti. Pirmieji dalykai, kuriuos reikės pasidaryti, tai eiti atnešti malkų, šleisti tiusiką, aišku, šleisti gyvūnus, kurti bečių, tada pačiam pasidaryti pavalyti, tada padaryti kiek tai pamokas, tada kažką veikti. Čia tokia yra planai, aišku, per visą tai gal sieksime viską su epizodu, bet smirtame, kad jau mes namie, ramu, gera. Pačios pamokos tai buvo ganėtinai neblogos. Iš tikrųjų, kaip, per pirmą pamoką pasimokinam gramatiką, ten skaitinėt anglų vis dėlto nereikėjo, nes pakvietė kitą mergaitį, kuri gerai mokosi, tai tiesiog žino, kad mes eisim, tai tiesiog kviečia tos, kurie gal dažniausiai sako ne, todėl taip ir gaunasi. O taip, tada, wow. Antra pamoka programavimas, išsiaiškinau tą užduotį, kai nemokėjau, dar davė naują, kai irgi tokia nebloga, tai žiūrės reikės kitą savaitę ją irgi tada išspręsti, pasižiūrėti, kaip kas gaunasi, gal viskas labai gerai. Sakant, neblogai. Tada trečia pamoka kūnėse, kur tinklinį, pavyzdžiui, su pirmokais. Pirmokai tai yra, kaip sakant, devintokai skaitosi. Dar šiandien yra pas mus mokykloje atvirų durų diena. Nu, jau skaitosi vakarį, žiūrite šeštadienį. Dimas, esi kiek spėjai dabar, nuėjusi mano mokyklą, tenai sėdi. Tenai visi šitie dalykai, ten renginiai vyksta, biškų, ten pašoka, kiek spėjai, ten visi šitie dalykai. Kaip sakant, supažinti ir pritraukti mokinius į mūsų mokyklą ir mūsų gimnaziją, bet manau to labai daryti nereikia dėl to, kad juk mergės gimnazija beveik visi juk mergiškai nori dažniausiai. Aišku, ne visi, bet didžioji dalis, iš tikrųjų, didžioji dalis. Kodėl taip yra, todėl, kad turi gerą reputaciją. Bent jau aš taip manau ir tikrai nepasigailėjau, kad jau būtent šią gimnaziją, nei kažkokia kita. Viena ganėtinai nebloga. Esu laimingas, jūs irgi, manau, esate laimingi. Tiesiog džiaugiamės gyvenimu, džiaugiamės šio epizodo. Taip, ble, man gera. Dar vienas epizodas. Dar viena nauja diena, kaip sakant, šio epizodo ir visą laiką būnam tokie laimingi. Tiesiog pozityvumas yra svarbiausia. Tai va, tik paėdė epizodą, iškart jau laimingas būnu. Kodėl? Todėl, kad, nu, pagalvojus tiek dienų, taip, kiekvieną dieną stengiamas perkti visą tai. Tiesiog nuostabu. Been on alone, but you know I've been trying to keep it cool. Ain't for sure, just some toes dip me low in the swimming pool. But that's alright, lose ourselves in track of time. I don't mind, I know you don't either. Tai va, ką pasidarėm, iškūrėm pečių, nešmalkų, išplovėm grindis, sakant indus, pavalgėm, dabar va, rodo Back to the Future 2 ir saulutės išvietė, iš pradžių buvo pradėję lyti, galvojau taip oras bus, bet žiūrėkite, saulutės išvietė, tai yra didelis pliusas, čia kad saulutės išvietė, visgi bent jau diena gražesnė. Taip šiandienos planai, kurie kokie yra, iš tikrųjų va taip, kad reikia nufilmuoti lietuvių filmą tokį trumpą, kaip ir scenarijų sugalvojau, visai iš tikrųjų visai iš dalies, sesiją paimti, nufilmuoti, suditinti, nusiųsti mokyti, paklausyti, ar gerai tinka lietuvių, tada bus gal ir dešimtukas, ir pirmadienį ten per pertraukas, ir antradienį tenai rodys tos tipo visus, tema pati yra, kad tipo kalbos, kaip kad rašyti be klaidų, pavyzdžiui, ten turi padaryti kažką su klaidom ir tipo paaiškinti, kodėl būtent taip, o ne taip, kažkas tokio, gal tik supratote, todėl dabar tai tikriausiai ir padarysime, o gal dar ne. Jei taip, ta visa šita vieta dalis, kaip sakant, nusikirps ir tada parodys šį visą filmą šiandien, šiuo metu, va dabar, va šioje vietoje. Tikrai dėkoju, kad atėjai. Kaip rašiau, mes tik turime sukurti paprastą elementarių, scenarijų, pertikti knygą, o tu drabulį. Kodėl pradėkime, prašau, atsiesi. Na tai man, kur išlapas, galėjai nori tiesiog paimti ir pradėti kažką rašyti. Jeigu aš papildysiu, tu taip nori, arba galima kažkaip kitaip sužaisti šią visą idėją. Štai lapas, tiesiog galima paimti ir pradėti rašyti. Aišku, žinoma, galima pradėti rašyti, nors dabar. Suvaik, ką tu padarėjai? Tu padarėjai pačią didžiausią klaidą. Tu dabar padarėjai pačią didžiausią klaidą, dabar įsivaizduok. Yra žodis sena, yra sena. Yra sena knyga, tai bus sena. S-E-N-A. Yra žodis sena, kur žmonės vaidina. S-C-E-N-A. Ir taip prašas. Ne, tikrai supratau. Viskas aišku. Kaip sakant, mes įsigyvenime darome klaidų, bet kai mes nesišleisime, tiesiog pasimokome ir kitą kartą tokių pačių klaidų nebedarome. Todėl tikrai esu dėkingas už tai 21 amžius ir žmonės turi
Google. Todėl, kaip Rima pasakytų, tiesiog paguglink. Na jo, iš tikrųjų, gera idėja. Tai va, toks, kaip sakant, trumpas filmukas, ne tai, kad kažkoks filmukas ar kažkas tokio. Ir netgi labai gal nėra toksai, kad jau uždegantis jums būtent. Kodėl? Todėl, kad tai yra lietuvių kalba. Lietuvių mokytojai, kaip sakant, norėjo, kad padarytume kažkokio tokio tipo. Nežinau, ar jai tiks, ar ne, bet esmė yra tame, kad idėja buvo nebloga. Bet, aišku, visą laiką aš pats matau, kiek klaidų, ko yra, visą laiką man pačiam būna nepatinka, nes įsivaizduoju vienaip. Bet vienas tiesiog taip negali perteikti, kaip sakant, taip gerai, kaip nori lyg ir, bet vis tiek maždaug pagrindas yra. Nežinau, vertinčiau kokiam 7 darbą, bent jau aš pats visai neblogas iš tikrųjų skaitytas. Na, pabiški. Nieko neskubom. Reikėjo, padarėm taip staigiai, gražiai. Gal įsidėsim kokį dar 10. Nežinau, iš tikrųjų, pabandėm, sakė ilgo nedaryti, todėl manau, pats tas. Šiaip pati idėja gal ir nieko. Jūs įvertinsit, jūs pasakysit man, ar labai nusigribavau, ar ne. Bet tiesiog, ši idėja šoviau staigiai, kai nešiau malką sugavau, tai kodėlgi ne. Gal dabar galima grįžti, kaip sakant, vėl į savo normalius rūbus, nes čia dabar persijungiau, kad būtinu pavaidinčiau tipo mokytoją. Na, dėl to man ir patinka vaidyba ir filmų kūrimas, nes gali sukurti tokius įvairius dalykus. Ir niekas prie tavęs neprisieknės, nes tai tavo kūryba. Lėlėts, pamėčiu biškį atsigavau. Lem gerą tai pamėčiu, iš tikrųjų. Muzika dar kai gerą galvoja, tai iš vis tobulą. Taip galvoju apie TWS, taip mėtydamas, kodėl? Dėl kad pagalvojus, kai pasižiūri senus TWS momentus, pavyzdžiui, kai kovodavom su tokiam gerom muzikom, pasileidį, pasidėdį ant kalonkės viską ir kovoji. You ain't never gotta be alone. I found company inside a song. Take it off your chest, throw it in a poem. If they try to flex, show them where you going. Hitting on your past, kill them with your moment. When you get the chance, drop it like you stole it. She said, I don't wanna grow. I gotta go keep my passions alive. Please say you've heard of a place I can fly. Where nothing's impossible, that's where I gotta go. They said the only way up was to get in line. Gera, smagu. Bliam, brojus būdavo. Taip laukiu vėl to. Tiekimės vėl visi norės, vėl susirinks visi. Ir vėl gerai pakavosim, nusimuosim daug kovų, visko nes tiek. Nustabus dalykas, taip. Editinimo atžvilgiu labai sunku ir daug darbo, bet neįmanoma, čia įmanoma. Tiesiog reikia užsispirti ir daryti tai. Kaip sakome, tai darysime ir kodėl? Dėl kad tik su sunkiu darbu kažką pasieksime, ne? Taip. O dabar reikia nueiti į tūlinką kokį, ne? Tada dar nueiti padaryti matematikos namų darbus, taip kitus namų darbus, kurių dar yra. Tiesiog pasivadaryti šiandien didžiąją dalį, tada sekmadienį kitą dalį pasibaigti ir aišku dar pasimokinti kalbą. Ir žinoma, didinti filmą ir šį epizodą. Tikėjau, kad būtent toks šiandien susiklostys, bet susiklostė toks, kad susiklostė, visgi penktadienis. Nieko labai neveikiam, bet dabar eisime tiesiog didinti. Tada kalba didintis, biškį hardas užgribavo, tai kol prisijungiu, aš šitą prasme ten šarinį. Blam, buvo iš kur ką veikti. Ta prasme, grinai, taip būna toksai. Blam, neprisijungi, tiesiog neprisijungi, štai, ištraukiu, nereaguoju, visiškai kiek laiko laukiu. Da kažkaip tiesiog visiškai palaukiu, sakau, paskutinį kartą pabandau. Jeigu ką tada, prie to seno prisijungsiu, įsikelsiu, ką reikia, įsikelsiu pro flešą, visio. Bet žiūri, op, įsijungi, ačiū dievui. Taip, matėvai dar išvarį koncertą, sakant, diena baigėsi. Ačiū tikrai, kad žiūrėti šį epizodą, sutiksime ir tiesiog kitų epizodų su kitus nuotykiais. Gal geresniu, gal prastesniu, nežinau. Šis epizodas turim patiko, ne, bet kokį šutuliuojam, tokį. Aišku, kokią dieną turėjom tokį ir perteikėm, nes labai daugiau niekur neveikėme. Kodėl taip yra? Nežinau, bet tokios tos dienos. Ir man labai dažnai visi sako, kad man reikia labai daug miego, nes taip apakiai labai mėlyni ir juodi, kaip tu nesako. Gali būti, yra tokia. Bet man yra skirtumas, aš gerai jaučiuosi. Ir man, manau, užtenka to miego, tiesiog gal taip kažkas yra ar panašiai. Na bet, nesvarbu. Žodžiu, viskas. Iki draugai. Ja. Gyvenimas yra
gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof.